širdžių rimą. Vydai, gelbėk. Siaubinga Antonovų avarija. Į pakalnę, krentam. Kas iš Batmano pavogė Landsbergį? O Jėzus Marija, dingo nuotrauka su Landsbergiu. Kaip mokyklos direktorė smurtavo prieš mokinį? Aš nematau jokios čia problemos. O aš jam pridėjau tik tai sniego gabaliuką. Pinskuvienė įtarė opoziciją papirkinėjimu. Palikta 20 eurų. Intymus gražuolių panterų piruetai. Pirmadienį tik per Kakadu.